Sveiki visi, ačiū, kad užsukote į mano kanalą ir šiandieną truputėlį kitoks filmukas, kadangi aš darau swapboxą ir viena iš mano subscriberių, Rimantė Džiukaitė, pasiūlė man daryti swapboxą ir mes pagalvojame, kad būtų labai labai smagi idėja padaryti, tad truputėlį bus kitaip, kadangi Rimantė neturi YouTube'ės kanalo, tad aš jums dabar parodysiu, ką aš jai nupirkau ir po to parodysiu šalia filmuką, ką aš gavau ir manau vis tiek bus smagu pasižiūrėti ir jai labai įdomu, kokia mano reakcija bus, kai gausiu savo, tad labai noriu pamatyti jos, bet kadangi jie nefilmuoja filmuku, tad parodysiu jums, ką jai nupirkau ir po to, kai gausiu, parodysiu, ką gavau iš jos ir labai labai nekantrauju, labai buvo smagu apsipirkinėti ir mes pasikalbėjome emailu, kas kam patinka ir kas ir kaip ir tikiuosi, dovanėlės atitiks noras. Galime pradėti. Pasidalinsiu, ką nupirkau ir mūsų biudžetas nebuvo didelis, mes norėjome padaryti už 20 eurų swapboxą, kad nebūtų labai brangu. Dabar pasidalinsiu su jumis, ką nupirkau Rimantei ir einame pažiūrėti. Pirmasis dalykėlis, ką nupirkau Rimantei, tai yra toksai rinkinukas. Čia yra užrašų knygutė viduje ir šalia yra tušinukas. Čia turi tokią juostelę, kad užsidarytų tą knygutę. Tai buvo toksai rinkinukas ir yra supakuotas. Ir pirkau mėlynos spalvos, nes jai patinka mėlyna, tai tikiuosi patiks spalvyti. Kitas dalykėlis, pirkau dėl to, kad aš jas dievinu, tai tikiuosi tau patiks. Lietuvoje nežinau, ar jų yra, bet aš siūsdavau jas ir močiutei ir draugams yra visokių tų kojinių. Ir nupirkau tokias kojines ir rodys ir čia, kai užsimauni būna meškiukas. Ir sugalvojau tau padovanoti būtent tokias kojinytės, nes pati lygiai tokias pat turiu ir jas man labai patinka, jas labai šiltos, labai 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 minkštos. Kitas dalykėlis, kuriam neatsispyriau, čia kaip sakiau, dovana sau labiau, bet galvojau, tau turėtų patikti taip pat, tai yra tokia silikoninė piniginytė. Kaip matote, atsidaro, užsidaro jį ir yra su širdutėmis. Kitas dalykėlis, kas turėtų būti kiekvienos merginos rankinėje, tai yra veidrodėlis, nežinau, ar tu turi ar neturi, bet labai radau labai fainą su pugu. Ir parašyta make-up, toksai atsidaro, nerodysiu, kai atsidaro, yra vienas didina, kitas ne, ir labai patogus dalykėlis, ir tikiuosi labai gražus, man jis labai gražus, tad noriu tau jį padovanoti ir tikiuosi patiks. Na ką, kitas dalykėlis yra vonios bomba, kuri turėtų kvepėti braškiamis, kadangi jis sakė, patinka vonios bombas, tad nupirkau braškių kvapo ir supakuota taip, tikiuosi saugiai atvažiuos ir neužputos to tavo dėžutė. Kadangi Rimantė minėjo, kad jai nepatinka ryškus lūpdažis, ryškus makiažas, tad nupirkau lūpų balzamą, kuris yra ežiukas, atrodo šitaip. Toksai mielas, aš nežinau, kaip jis tiksliai veikia, kaip jis atsidaro, bet man atrodo, gal apačiai atsidaro, nebuvau išpakavusi, tad išbandysiu, pasakysiu, kaip jis veikia ir ar patiko. Nes pati labai norėčiau irgi išbandyti. Kitas dalykėlis yra nagulakas iš firmos Pies ir jos palvytė yra tokia labai labai neutrali, truputėlį ružavumą, įpilkumą, tokia kaip nudinė išgyviškutė ir manau, kad kadangi jie nemėgsta daug dažytis, manau, kad ryškus nagulakas gali nepatikti, tad nupirkau tokį labai labai neutralų ir turiu labai labai panašų tik iš kitokios firmos ir man labai labai patinka tas spalvytė, tad tikiuosi ir tau patiks. Kiti du dalykėlį, kadangi ir man te prašė dviejų dalykėlių, tad sugalvojau abu ir įdėti Yankee Candle Cinnamon su cinamonu, atrodo šitaip. Ir kita, kuri man patiko, taip pat yra Sun and Sand. Kvepia jis tikrai labai skaniai ir kadangi norėjai išbandyti Yankee žvakės, tai įdėjau tau dvi, nes nežinau, kurios norėsi, gaivesnės, cinamoninės ir kadangi ir man te minėjo, kad tas mėgstamiausias kvapas yra cinamonas, tai manau, jai labai patiks. Taip pat iš savo tokių daikčiukų, ką žadėjau taip įdėti, šie yra dalykėlį, kuriuos kūno šveitikliai, tad galvoju, gal jį norės išbandyti, tad įdėjau du juos. Ir taip pat įdėjau jai išbandyti molio. Veido molis, žašiu, čia labai kažkaip tas nusimarkeris nusivalė truputėlį, tai tas įdėjau veido molio jai. Kitas dalykėlis, ko nesispyrų nupirkti, tai buvo penaliukas, ir kuris atrodo taip, čia yra liniuotė viršuje, toksai truputėlį vaikiškas, bet tie penaliukai aš patikai mokusi, labai labai patogu, kadangi yra plokšti, tai gali įsimesti kelis tušinukus ir įsimesti rankinę, arba pridėti kokių nors daiktų namuose juos, ir jie yra tiesiog patogus turėti, tad pagrebiu tokį su kažkokiais monstrus, jokingais, tokiais medžiaginiais. Ir aš šitą penaliuką jai įdėjau kelis daikčiukus. Tai pirmasis daikčiukas yra mano vasaros mėgstamiausia dušo želė, kurią naudoju visą praeitą vasarą. Tad nupirkau tą mini size dušo želę išbandyti. Ir ji yra Lemon & Tea Tree Shower Gel. Atrodo šitaip.
Taip pat ir man te prašė gumyčių ir tų, kurias rodžiu kažkuriame filmuke, kurios nelaužo plaukų, tad nupirkau rinkinuką jų ir kadangi norėjo neutralių, čia buvo neutraliausias, kurias aš radau, tai tikiuosi tau taip pat patiks, kaip ir man jūs patinka. Kadangi apsipirkėjo dažnai internetu ir kai kažką perki, labai dažnai įdeda daug mėginukų ir kadangi aš tų mėginukų su šituos jau užbandžiusi pati ir tos papilnus produktus, tad noriu sugalvoju pasidalinti su tavimis tais mėginukais ir galbūt tu kažką rasi, kas tau patiks. Tai yra čia kūno aliejų, čia irgi kremuko, čia yra išibėjus tas kremukas, aš tą kremuką esu jau turėjusi tą pilno dydžio, Super Joy Better Skin mėginukas, pudros ir dar kažkoks mėginukas, man atrodo, čia dušo želė arba kremas, krema. Dar įdėjau tau išmėginti mėginukus, tikiuosi tau jie praver. Jis pamatė, ką tik ką ir man te gaus savo swap boxe už porą savaičių ir tikiuosi, jai viskas patiks ir laukiu labai labai bus smagu ir tai va. Iki. Sveiki visi ir kaip minėjau bus pratesimas filmuko ir dabar praėjo savaitė ir aš gavau savo siuntinuką ir labai noriu su jumis ją pasidalinti ir ką tik išpakavau dėžutę, dar jos netidariau, labai labai daug popierus ir dabar nekantrau ją atidaryti. Ant dėžutės viršelio yra laiškelis, labai gražiai supakuotas kaip su bantuku, tame laiškelį. Gavau laiškelį, tad su juo jums nesidalinsiu. Čia man. Vau, kaip viskas gražu. O kvepia. Nežinau, kaip jums parodyti. Dabar atidariu dėžutę ir viskas yra supakuota į tokius mažus maišelius. O ant viršaus yra cinamono, va, tokių grožių, lazdelių visokių. Ir viskas kvepia labai labai nuostabiai. Labai nenoriu viską labai gražiai supakuota, nes nori. Ir prie kiekvieną daikčiuką yra palaiškelė. Parašta visiems praverčia, tikiuosi kvapas patiks. Tai yra dušo kremas, kuris atrodo šitaip. Labai nekantrauju išbandyti. Kvepia labai labai skaniai, labai pavasariškai, tad laukiu išbandyti. Einam prie kito daikčiuko. Ir vėl raštelis, kaip tu fainiai sugalvoji su mažais. Žinau, kad mėgsti mėtinę spalvą, būk ryški. Na, kaip faina. O, koks gražus. Tai yra trys firmos, nagulakas ir spalva 86 Wimbledon. Ir atrodo taip, mano maksimiausia spalva šį pavasarį, šią kažkaip šį sezoną, labai labai dievinu šią spalvą. Kad plaukučiai papuošti ir tvarkingi būtų, pati tokį užsimaniau. O, vau, koks gražus. O, vau. Kaip matė, didelis raudonas ir gan odinis, tokios odinės medžiagos sektukas plaukams, kurį būtinai išbandysiu ir labai nekantrauju, jis labai labai gražus. Ačiū labai labai džiaugiuosi, laukiu išbandyti. Kiek čia visko daug. Dar mažas raštelis. Kas gyrė šį kremą vien dėl kvapo, tikiuosi, kad neprašoviau. Ekologiškas margarita rankų kremas su avižų pieneliu ir spanguolių ekstraktu. Atrodo šitaip. Kodėl tu nesifikusuoji, negeras daikti? Čia. Atrodo, aš taip labai laukiu išbandyti, kaip tik man reikia naujo rankų kremo, nes senas baigėsi. Tad ačiū labai. Kitas dalykėlis toksai. Tai yra cinamonė žvakutė. Dabar turėsime labai panašias. Ir aš pasikvėpinsiu namus, būtent irgi cinamonais. Labai ačiū. Nuo tos tavo dažutės mano visakam namai dabar jau kvėpia cinamonu. Labai faina. Dar vienas toksai panašus rutuliukas. Mane jūs išbūrė jau vien savo kvapu. Ir dar viena žvakutė. O, man atrodo šokoladas, dievinu šokolado. Labai labai skaniai kvepia. Tai yra šokoladinė, turbūt šokoladinė žvakė, nes nupešta kaip šokoladas atrodo. Kvepia taip pat labai labai skaniai. Pati dar neragavau, bet girdėjau gerus atsiliepimus iš kitų. Kas tai galėtų būti kažkas skanaus, atrodo šitai. Išpakuojame. Very berry, braškinis vaisių juostelės. Kažkas atrodo kaip guminukai, man atrodo, nesu to bandžiusi ir nesu to mačiusi. Ir esu guminukų mėgėja, mano maksimas saldainiai yra guminukai, tai turėtų man patikti ir dievinu braškės. Tad labai ačiū, labai bus skanu, reikės išbandyti. Garderobas tavo telefonui. Wow. Na, pažiūrėkime, pažiūrėkime. O, koks gražas. Wow. Su rožytėmis toksai pavasariškas, su rožytėmis telefonui dėkliukas, kurį užsidėsiu dabar šiandieną. Nes manasis ūsas dabar jis kraunasi jau truputėlį pabodą. Nes neturiu nieko pavasarį. Turiu piškutį, bet jau tokia labai nunešiuoti ir labai atsibodė. Bet dabar turėsiu labai naują pavasarį. Ir labai ačiū, labai džiaugiuosi. Atsipalaidavimui. Įsane vonios druska su mandarinų aliejumi. Atrodo šitaip.
turėtų būti labai labai fainas dikčiukas, nesu bandžiusi ir nesugirdysiu nei apie tą firmą, tad labai labai nekantrauju išbandyti. Didelis ačiukas, labai laukiu išbandyti, labai mėgstu vonios druskas ir vonios putas ir visokius tokius voniai skirtus dikčiukus, tai turėtų būti labai faina. Einame toliau. Kad gyvenimas būtų saldesnis, norėjau prigriebti ką nors lietuviško. Tai yra... Pergalė, juodas šokoladas. Labai labai mėgstu tamsų juodą šokoladą ir kuo stipresnis, tuo man skanesnis, tai 72% man labai labai patinka. Labai mėgstu, ne dabar pamačiu šokoladą, nem. Tad ačiū labai labai dievinu juodą šokoladą. Kad galėtum pasipuošti. Ir pažiūrėsime, su kuo aš galėčiau pasipuošti. Vau, kokie gražus. Kaip matai, yra gėlytės, mažas gėlytės ir dimantukai. Labai fainas dikčiukas, kadangi yra viena, dvi maistės, kadangi... Kurio jūsiai? Šitą jūsiai turiu tris. Ir galėsiu sudėti akutę, gėlytę ir didesnę gėlytę, tris išėlės ir labai yra patogu, kai tokių būna, tad labai didelis ačiū. Nežinau, ar čia tau taip gausi ir specialiai padarai, bet labai labai džiugiuosi, ačiū, kad taip tokia dovanėlė labai pravers. Dar viena tokia tubelė, žiūrėsime, kas jo viduje. O, tai yra lūpų balzamas. Uoga, turbūt pabučiuok mane, nes yra lipdukas užkliuotas, tai negaliu perskaityti, tai yra noriu pradaryti dabar. Uoga. Nesu bandžiusi uoga produktų, nes kai Lietuvoje dar gyvenau, jų nebūdavo. Tai baltros čia yra nauja firma ir labai labai džiugiuosi išbandyti. Labai noriu, ką nors iš tos firmas išbandyti. Labai didelis ačiū, kad atsinti, nes labai buvo įdomu. Nes labai girdėjau gerų dalykų, tad lūpų balzamai man labai patinka. Labai patogu joje, ypač tokie mažiukai, kai jie atsisuka, nereikia to pirštą kišti. Tad labai ačiū, labai džiugiuosi, labai laukiu išbandyti. Ir paskutinis dalykėlis. Čia prie kiekvieno buvo dar po lapelį, bet jie kažkaip sukrito. Truputėlis mėginėlių, tai turbūt čia bus šitame. O prie šitą, prie vazelino buvo labai fainas dalykas. Pasitep, kad tada Roma tikrai galės pabučiuoti. Labai fainiai. Gavau kalną mėginėlių, tai yra L'Oreal Paris kremai, Maybelline Fit, labai džiugiuosi tą gausiu, labai noriu išbandyti tą pudrytę. Ir kadangi girdėjau gerus dalykus, tai labai labai noriu išbandyti. Tad labai ačiū. Ir jo spalvytė atrodo mano kaip tik dar išbandymui, tai labai fainas dikčiukas, labai ačiū. L'Oreal True Match, labai gerą pudrytę, esu turėjusi daug kartų ir dabar mašiau reikės jau kažkada naują nusipirkti. Tai labai ačiū, kad atsintiai išbandysime visas, nes čia ta naujoji versija. Pure Active, Garnier, mėginukas ir L'Oreal Paris. Čia kažkoksai serumo mėginukas ir man labai patinka tie mėginukai, nes kažkaip gali išbandyti tą produktą ir tada pirkti, tai labai ačiū ir tai yra viskas, pilna papiriukų dėžutė ir mano papikliai, kaip minėjau. Tai va, ir man tai labai didelis ačiukas, esu labai laiminga, labai buvo smagu tokį dalykėlį padaryti, reikės dar kada nors būtinai padaryti jį vėliau. Ir kas žiūrėjote, labai didelis ačiū, tikiuosi jums patiko mūsų swabu boksas, kuris buvo truputėlį kitoks, ir esu labai laiminga savo dovanėlėmis, ir jo, ačiū, kad žiūrėjote, ir iki.